Sveiki, mėly žiūrovai. Praėjusiu kartu išsiaiškinome, kaip atsispausinti nesudėtingą objektą, jau turint tam iš anksto paruoštą brėžinį. Tačiau kartais mūsų galvose atsiranda tokie nuostabūs kūriniai, kurių dar niekas niekada nebuvo iki šiol pagaminęs. Ir 3D spausdinimas tam puikiai tinka. Kad galėtume naudotis šiomis technologijomis, visai nėra būtina turėti savo dirbtuves. Sveiki atvykę į bibliotekos kūrybos laboratoriją. Bibliotekos lankytojai čia gali pasinaudoti mūsų turimą tiek techninę, tiek programinę įrangą, pavyzdžiui, plėvelių pjaustiklė, termopresas, įvairūs konstruktoriai, mikrokompiuteriai, valdikliai ir jutikliai, kuriuos galima programuotis, vyksta įvairios edukacijos tiek vaikams, tiek ir suaugusiems. Ir taip pat galima mokytis 3D modeliavimo ir susipažinti su 3D spausdinimu. Prieš spausdinant, jums reikės susimodeliuoti norimo gaminio maketą. Visoje Lietuvoje yra 58 viešosios bibliotekos, kurios turi 3D spausdintuvus gautus per Kultūros ministerijos ir Nacionalinės bibliotekos projektą. Ir yra suteikta galimybė lankytojams tiek susipažinti su ta įranga, tiek ir spausdinti ir modeliuoti. Paruošus maketą atėjo laikas jį ir atspausdinti. Netgi norint pagaminti tokį mažutį daiktą, teks palaukti apie pusvalandį. O kol spausdintuvas dirba, galime pasikalbėti apie kitas šios technologijos subtilybės. Esu vieno festivalio metu mačius tokį spausdintuvą, kuris iš tešlos atspausdina kačiuko formos blyną. Kuo skiriasi toks spausdintuvas nuo šitų turimų bibliotekose, o gal mes ir su šitis galėtume kačiukus spausdinti iš tešlos? Na jo, su mūsų spausdintuvu blynus spausdinti galima, tiesiog jie bus iš plastiko, tai ar labai gera mintis juos būtų valgyti, nežinau. Tokių spausdintuvų matyti neteko, bet pati ta galva ir temperatūra ir technologija turėtų būti šiek tiek kitokia. Tie termoplastikai ir yra tuo, jie pasižymi tuo, kad labai juos įkaitinus, sakykime, PLA plastikas maždaug virš 200 laipsnių, ABS šiek tiek daugiau, jie prie tos turi lydimosi temperatūrą, o kai atvėsta, jie vėl sukietėja. Tai vat jų tokia savybė, kuri leidžia būtent ir spausdinti šių daiktus, priklauso labai nuo paties spausdintuvo, kokios yra spausdintuvo galimybės. Šiaip 3D spausdinimo technologiją galima spausdinti labai įvairiomis medžiagomis. Tai ir metalas, ir įvairūs plastikai. Iš tokių medžiagų, kurias galima išlydyti ir jas vėl paversti kietomis. Tai tiek popierius, yra tam tikri keramikos milteliai, kurias irgi galima, gipsas, galbūt ir stiklas. Girdėjau, kad Kinijoje yra buvo sukonstruotas toks spausdintuvas, kuris netgi namą atspausdino. Matyti neteko, bet galiu tik įsivaizduoti, kokio jisai buvo dydžio. Bet bibliotekose spausdintuvai maždaug apie 20 cm pločio, ilgio ir aukščio. Jeigu aš noriu atsispausdinti kokį labai didelį daiktą, ar galiu aš atsispausdinti iš mažų detalių ir po to sujungti? Čia jau nuo modeliuotojo kūrybos ir fantazijos priklauso, kaip tas viskas bus padaroma. Reikia turėti omeny, kad 3D spausdinimas tuo ir skiriasi nuo, sakykime, kažkokio tai šlifavimo, frezavimo ar to mums įprasto galbūt daiktų darimo kažką nupjaunant, nukertant ar nuskutant, nušlifuojant galų gale. O čia atvirkščiai yra dedamas sluoksnis po sluoksnio. Jeigu kažkoks daiktas, sakykime, yra padarytas iš skirtingų medžiagų, tai jeigu mums išeina susimaketuoti tokį daiktą, kad jisai sluoksniais galės turėti kiaurymų, tai ir bus. Nors šiandien mano detalė jokių kiaurymų dar neturi, jau žinau, kaip galėsiu ją patobulinti. Nebejoju, kad įvairiausių minčių jau kilo ir jums, tad belieka tik apsilankyti savo bibliotekoje ir visą tai išmėginti patiems. Thank you.